Pamokos tema – kampas tarp tiesių. Šį kartą sužinosime, kaip matuojamas kampas tarp dviejų tiesių erdvėje. Pradėkime nuo susikertančių tiesių. Kampų tarp tiesių laikomas mažesnis iš susidariusiųjų kampų. Kai tas kampas lygus 90 laipsnių, tiesios vadinamos statmenosiomis. Kai tiesės yra lygiai grečios, laikoma, kad kampas tarp jų yra 0 laipsnių. Toliau išsiaiškinsime.